Sveiki žiūrovai, čia monetų paieškos. Kam labą dieną, kam labas rytas. Kadangi orai nedėkingi kasimams, nutariau, traškinu popieriuką, nutariau tokiai ne avantūrai, bet išeiti, parodyti Kuršėnų fronto tokį kelią atkarpą gal. Praeisim karo ligoninę, praeisim senuoju keliu. Visiems žino, Kuršėnus visi turėtų žinoti pro poilsio parką, tai Pušyną. Parodysiu 2 bunkerius, nueisim iki vokiečių susprogdinto tilto, pasitraukiant jį susprogdino. Bandysim aplinkui pavaikščioti, pasimsim detektorių, gal kokį signalą užgaudysim geresnį. Mažiukų ne, žiūrėsim didelių, gal ką paliko, gal buvo pamušta kas nors. Tuo labiau, kad po tilto susprogdinimo praeisim, dabar tuoj pasakysiu, dešiniau per mišką buvo padarę rusai pontoninį tiltą. Jei rasiu kur nors nuotrauką, bandysiu įdėti filmuką. Matosi vokiečių darytos nuotraukos iš lėktuvo, stovi pontoninis tiltas, per Ventą, per žmogaus kiemą ir nuvažiuoja į Pavinčius. Eisim dabar iki Daugėlių, nors tais laikais Daugėlių kaip ir nebuvo, buvo, jei nemeluoju, Strugaičių kaimas. Praeisim ligoninę, praeisim vietą, kur palei pasakojimus buvo laidojami kareiviai. Netgi mano senelis yra pasakojęs, kad buvo liepta surinkti iš atkarpos to miško Pušyno pašautus, nušautus kareivius, tiek vokiečių, tiek rusų, ir laidojo tenais netoli tos ligoninės. Kiek aš žinau, lygtais jau buvo tyrinėjimai atlikti, lygtais nerado nieko, bet faktas yra tas, kad pasakojimai pasakoja, kad ten yra viskas palaidota. Aš galvoju, niekas ten neatskirinėjo, vokietis, rusas, visus ten sulaidojo viską. Nu ir ką, bandom. Tiesiog dar pasigirsiu. Samsungas baigės, pasimiau telefoną kinietį, kurio baterija palei gamintoją pilnai naudojant 3-4 dienas laiko. O mano Samsungas 96% išsitraukė iš kišenės, pasijungi žemėlapį, 5 minutės, viskas matos akyse, nubyra batereika pasibaigus, batereika keisti. Aš manau, nebeverta. Technologiškai telefonas pasenęs. Visi pirkau kinietį, žiūrėsim, kaip atlaikys, jei ne, išmesim. Taip, žiūrim, bandom eiti, kas gausis, nežinau. Pasigyriau namuose, kad nusipirkau naują telefoną ir užmiršau pasijungti. Reikia ir išbandyti o pačiu. Einam iki tokios pavėsinės. Ir bandys pasijungti. Ir nuo čia bus taškas. Pažiūrėsim, kiek praeita. Programa gera labai. Parodysiu kokia. Praeinam mūsų Kuršėnų pliažą. O, pliažas įrengtas ir vaikučiam, pabiručiam, ir tėveliam, ir seneliam, sportininkam ir tinklininkam. Biški yra pašiuklinta, nedaug. Staliukai, pailsėti. Taip, bandom, išsitrauksim telefoną, bandysim nustatyti. Programą naudosim Maprika. Telefonas kažką grybą pjauna. Oi, atsiprašau už slogikės. Nu, viskas gerai. Paspaudžiam, kur randamės. Po kol kas neranda dar. Gal reikia biškį pajudėti.
Viskas aišku. Reikia juk paspausti start. Paspaudėm start, pasijungė. Kažką galvoja. Oi, kažin kaip ledas. Gal dar įmanoma žvejoti. Kadangi Kuršėnai Puodžių kraštas, tai va, palikimas mums ne vien Puodžių. Ir statybinių medžiagų buvo gamykla. Tai va, mums palikimas vandens telkiniai jau žvejams ohoho vietos. Pažiūrim, kas čia gaunasi. Va, jau rodo. Vieną pažiūrėsim. Maprikoj taip pat yra, mačiau, ir senų žemėlapių. Galima ant seną žemėlapio skelti. Bet nereikia, interneto nenaudoja. Va, čia taip viskas teisingai, čia ir stovim. Paplūdimys rašo. Labai gerai. Nežinau, ką čia rašo. Bet vat, viskas atitinka. Ir dabar pažiūrėsim, ar išsikraus. Pažiūrim, kiek batareika rodo. 61% išeinam. Užrakinam. Vandens nebėjo, smūgių nebėjo. Pats tas, ko reikia. Va, einam. Nežinau, koks šitas maršrutas bus, kiek tų kilometrų. Einam, kaip sakiau, palei molio karjerus. Kitoj pusėje karjero turiu valtį. Ir turiu tokių blogų minčių. Nes aš manau, iš pusę kasėjų yra ir žvejų. Gali atidaryti antrą kanalą. Žvejams yra paliktos iš po molio kasimo tokios kaip salos, damkės, nedamkės, nežinau kaip pavadinties. O kažkas eglutės išvažinėjo. Žiemą pagavom karšių. Įtariam, kad yra karpių. Aišku, ešerių, lydekų pilna, linų. Galėčiau pabandyti pasistatyti palapinę ir pažvėjuoti kokį porą dienikių. Parikę gal kokie pasėdėti. Gali būti įdomu. Na čia svajonėse po kol kas. Gerai, einam, artėjam prie Pramonės gatvės, kuri jungia, nežinau, čia kaip pavadinti. Ar su Pavenčių dvaru susijus tą gatvę, ar su cukraus fabriku susijus, nes Kuršėnų buvo cukraus fabrikas pastatytas, aš manau, gal prieš karą. Taip, prieš karą. Aš taip galvoju, kad stipriai nelabai nukentėjo per karą fabrikas. Ir po karo sėkmingai dirbo. Nebuvo parduotas danams, kurie sėkmingai jį ir uždarė. Gerai, einam. Artėjam Pramonės gatvės. Matot, čia tebeina vis dar tie molio karjerai. Ten toliau matosi mūsų buvęs pramonės gigantas, tai Daugėlių statybinės medžiagos, kurios irgi sėkmingai uždarė. Dabar yra gaminamos medžio granulės, kiek žinau, ir gaminamas anglies pluoštas. Tai čia būtų, dabar gerai neatsimenu, buvo norvegų, perpirko gal vokiečiai, nu vienu žodžiu. Yra internete, pasiskaitykite, kam įdomu. Oi, po biškį artėjam. Pasijungsiu, kaip reisim. Va, jau einu Pramonės gatvė.
ši gatvė nueina link Gergždos kaimo ir man rodos, kad ši gatvė ėjo link Šiaulių. Matote, firma ne reklama, anglies pluoštas. Tai va, dabar matas ten toli gatvė nueina į pušyną mūsų. Būdavo gegužinės, būdavo šventės, Sipavičiai, Grokių Jurgeliai, taip toliau. Aišku, būdavo ir šašlykai, ir alus, ir mergos. Gerai, dabar išjungsim. Nu ką, artėjom prie ligoninės. O tame darže turėtų būti ženkliuko palei viską. O kur šiukšlynas, kur supilta krūva. Buvo didelė daržinė. Sudegino. Gaisras buvo. Matos palei medžius, kokie medžiai. Va čia ligoninė buvo. Aš taip suprantu, tiek vokiečių, tiek rusų. Dar pasiknisti būtų įdomu. Aišku, niekas neleis. Čia gal niekas nebegyvena, nežinau. Reikia eiti per pėsčiųjų perėją. Vokiečių ir rusų karo laikų ligoninė. Palei viską. Kapinaitės buvo čia va, kur tas beržiukas matos. Ir ta siurblinė va kažkur va čia turėjo būti. Čia bandyta ieškoti. Kiek supratau, nieko nerado. Bet va čia buvo laidota. Aišku, tiek rusai, tiek vokiečiai, nes ligoninė buvo tiek rusų, tiek vokiečiai. Tuo labiau, kad rinko iš pušyno viską ir vežė čia į vieną tą vietą. Atrodo ligoninė. Reikia padaryti nuotrauką. Gerai, einam tiesiai, miškas jau matosi. Kaip matot, prasideda pušynas ir kelias nueina ten tiesiai. Mes biškį prasuksim pro kitur. Aišku, tie pakraščiai irgi yra tikrinami, vis technika judėjo. Vokiečiai bėgo, traukės. Rusai spaudė, gynė. Eisim pro mūsų pažiba, Astrada, kaip vadinasi čia. Buvo šventės, gal neapstos koks šuo, kaip pastovi. Matot, pušis senas, miškas senas, biškį iškirstas. Šilta darosi. Praeisim pro buvusius vaikų namus. Palei informaciją, kas atsimena, gal Kuršėniškiai ten būdavo įeinant senas pastatas. Tai palei viską ten buvo. Netgi ir čia aš matau, va kaip apkasas nueina. Tai aišku, čia daug korkiukų. Ir čia tokių bunkeriukų kažkokių. Nesu čia buvęs dar šiaip. Ir vienu žodžiu nebaigiu pasakoti, ten buvo pastatas, kiek supratau, ten buvo rusų štabas. Gal ir vokiečių, nežinau, bet kad rusų taip. O ir čia kažkas, tokie dobikės kalniukai. O, smagu, šilta jau. Laukia šilta, man jau karšta. Ką reiškia senai be pušinėti. Tos pėdas tokias nedžigina mane. Yra tokių dobikių. Aišku, čia ten toliau kaip ir smėlė vogdavo anksčiau. Taip pat yra vaikams pažaisti. O ko praretėjęs.
Senai aš čia bebuvęs. O ta pusė, kai išvaryta. Įdomiai. Jau kurmis atsigavęs. Kokį kalnus varo. Švenčių kažkodėl nebėra. Matyt, nori Kuršėnų valdžią savo trinkelės parodyti. Nors čia, aišku, būtų daug geriau ir sveikiau. Ne. O, čia buvo toks senas pušynas, tokie seni medžiai. Ko nepadarysi dėl Ikėjos. Oi, pažiūrėjom batareiką. Vieną padalikį jau nukrito. Taip, dabar einam link buvusių vaikų namų. Dabar, kiek žinau, ten iš Ukrainos pabėgėliai gyvena. Ar ne pabėgėliai? Aš turiu omeny, ne visi sąžiningai pasitraukti iš ten. Čia yra karo zona buvusi. Frontas. Takiukai asfaltuoti. Viskas paruošta šventėms, kurių nėra. Gerai, išsijungiu. Va, baigiam daryti. Arti neisiu. Matos. Palei vieno žmogaus pasakojimą. Vaikų namų direktorė yra pasakojusi, kad rusams paliekant čia vietą, ten jeigu matos toli, yra dar kažkoks pamatas, laiptai, stovėjo čia namas, buvo rusų štabas, gal ir vokiečių buvo. Tai va ta mokytoja, ta direktorė yra pasakojusi, jeigu, sakė vaikai, aš pasiduočiau tą paslaptį, mane rusai ar nušautų, ar uždarytų į kalėjimą. Ir sakė, buvo amunicija. Ir dabar, tipo, kur yra jaunuolynas, ten viskas buvo užkasta. Ir aš labai taip galvoju, kad ir čia šioks toks jaunuolynas. Ir čia jaunuolynas. Ir sakė, buvo sudėtos dėžės ir užkasta. Aišku, čia nevaikščiosi, nepatikrinsi. Tegul tau guli ramiai, gal kada ir patikrinsim. Viskas, nebėra vaikų namų. Aišku, ne taip vadindamas dabar ant galo. Globos namai, šeimos namai dabar atsirado. Sporto salė buvo, pradinių klasių mokyklų. Eidavom žiūrėti povų, arklių. Apačioj ten upė Venta teka. Ir dabar čia kažkoks maniežas. Gal žirgai tebėra dar. Yra tokių dobikių. Pasprogdinta. Turėtumėm tai dabar iki 2 bunkerių. Ten va eina ta pagrindinė gatvė, jeigu matot. Kelias buvo akmenais grįstas. Senoviškas. Dvarinis. Esu biškį bandęs bunkeris pakasinėti, primestą šiukšlių, bet šiukšlės tai yra gerai, daug atbaido kasėjų šiukšlių. O, Jėzus, šilta. Neužmiršti seneliai cukraus, paskutinis cukrus, reikia pirkti. Jeigu tikint knygom, Kuršėnuose ir Stalino sūnus buvo fronte.
Gal jis čia buvo, gal ne čia. Neaišku, ką filmuoju, kamerą nulinkus. Praeinam bunkerius. Neaišku, čia valyti, nevalyti. Matot, kokie nemaži buvo. Čia su biški vaikščiai. Ratlankiai visokie pedalai nuo dviračio. Tai 3 jie čia. Matot, kokie. Nu čia nebandysim. Arti kelias. Čia vasara reikia, kada bus apžėlė. Ir kažkur, yra duobikės pakasinėto. Tikrino bendraminčiai. Man labiau rūpi. Buvo toks apkasas kažkur tarnai. Apkasiuks. Kaip dabar jį rasti. Dar kažkoks mažas bunkeriukas. tą galą tai iš tikrųjų reikia tikrinti. Nes šalmą radau ten, žemiau biškį, prie Ventos, eidamas žvejoti. Išlindęs žiūrėjau, poks šalmiukas vokiškas, gražus. Išnarės dabar, išnarės čia jums. O čia dar vienas skylė. Atsimenu, liktai būdavo apkasas. Ir jis nueidavo ten per tokią balą. Šitą balą noriu patikrinti. Įtariu, kad toj baloj galėtų kažkas ir būti. Dar viena dobikė. Kadangi poilsio zona, mašinas važinėti, reikia kažką čia ieškuosi. Žinot dabar žmonės kokie jie. Pamatys paskus, atvažiuos. Šiaip įdomus yra takas padarytas. Prie kiekvieno ąžuolo, kiekvienam ąžuolui čia vardas uždėtas. Galima praeiti tokį maršrutą neblogą su vaikais, su šuniukais, su mamom, su babom, su mergikėm. O, aš galvoju, kad čia va tas apkasas, jeigu jis matosi, aha, tai jis nuėjo ten link vaikų namų. Gal griovys. Kaip ir apkasas liktai. O, ir nainava. Taip, apkasas ir yra. Viena pusė naina. Ir čia vaina. Lingatė. Aš noriu tas balas patikrinti. Nes traukės tai per balas. O matos, eina apkasiukas. Įdomu. Žiūrim, kaip aš šitas balas įeisiu, šiandien nekeisiu. Gerai, žiūrim toliau. Atėjom iki pagrindinio to kelio. Nesimato. Iš tikrųjų, kelias yra asmeninis grįstas. Ir va ten žmonės, kur eina, čia buvo pagrindinis kelias per tiltą. Ta tiltą vokiečiams susprogdinus, rusai pasidarė nusukimą į dešinę. Va pažiūrėsim. Va čia jie važiavo. Aišku, nežinau, ar galėsim
arčiau prieiti, bet pabandysim prasibrauti pro krūmą. Tik gerai reikia pasižiūrėti nuotrauką, ar čia važiavo tiesiai. O čia labai įdomi tokia kaip aikštelė. Aš manau, va čia jie ir važiavo. Rabris. Oi. Ar grybai po rudens tebėra. Va čia jie važiavo. Nežinau, šiais parodyti, nei šiais. Biški traška. Na, tai visą laiką va. Plovikiukai. Švinai. Biški iškirsta, gal gerai. Bambaliai. Bambaliai. Ledas laiko dar. O, prasibrovau šiaip ne taip po tokius krūmus. Mūsų įžymusis takas. Galima pavaikščioti. O, papa. O, kaip slidu. Čia mano žvejybinė vietikė. Ir ką? Va ta sodyba, per kurios kiemą traukėsi rusai. Tuoj nueisim, parodysiu, kur stovėjo pontoninis tiltas. Biški maišysis turistai, bet gal nieko. Nufotkinti nenufotkinsi. Na, va, čia mato tokia iškase yra padaryta. Iš ten atvažiavo. Per čia. Čia stovė tiltas ir kita pusė ten. Ąžuolas per tą kiemą. Taip, tiesiai ten. Dabar einam, pažodysiu vokiečių susprogdintą tiltą. Nelieka, nu nieko, nebėra, tokie du pylimai dar yra ir pėsčiųjų takas padarytas. Pas poną Karbauską. Cukraus fabriką nupirkęs. Ar agrokoncernas. Gal pastatys gamyklą. Eisim dirbti. O čia tokia aikštelė įtartina. Gal technika stovėjo, tokia padaryta. Ir ta perkėla. Čia buvo tiltas, kurį vokiečiai susprogdino pasitraukdami. Praeisim ten toliau. Šiaip jeigu rasiu pontoninio tiltą, įdėsiu nuotrauką. Namas apleistas, gal parduodamas, nežinau, kam reikia nusipirkit. Ten dvaras matosi. Biški praeisim ten. Gal po tą balą paslankinsim. O čia pylimai tokie dar likę tilto. Čia stovėjo tiltas. Dabar man pėsčiųjų. Čia visą tą balą reikia patikrinti. Venta nesenai valyta. Einant, žvejojant ant kranto
Buvo čia kanistra vokiška ir šalmą čia radau. Šalmą radau ten ties dvaru, jeigu matos. Čia nežinau, kaip čia maras, kad bus neįmanoma pavaikščioti. Pabandysim. Tai va tokia istorija norėjau parodyti. Dabar pabandysim pavaikščioti. Pažiūrėsim signalų. Gal už tų krūmų čia pradėkim, kad taip neišgazdintumėm. Dvaras bus toks. Gyvena, man rodos, tokie socialūs gyventojai. Tai niekas neremontuoja, niekam niekas neįdomu. Šiaip Kuršėnuose su dvarais prastai. Vieną šiaip ne taip paremontavo. Nu, gal senai bebuvo. Yra Pažerių dvaras. Ten gražus Lapkasiai, Pažeriai. O, dvarų turim Sočiai. Steponiškės. Nebėra tvoros. Nu va, čia reiktų praeiti. Gerai, atsijungiu. Praeisiu, kiek galėsiu, pažiūrėsiu. Gal kokį signaliuką. Cukriuką. Čia galiu kažką. Čia kas? Ne kažką. O. Opa. Viskas užknisa. Dabar tą taką padarė. Aišku, gerai ką padarė, bet kad visi vaikšto čia, tai man nervuoja. Vienoksas 900-asis. O, dar kapeikų latviško. Ieškom pirštinių ir einam. Pirmas ratinukas. Širdelė nuo spynos. Spalvotas metalas. Paimkim. Čiuvėlė ateina. Sveikuoliai kažkokie užknisani. Galėtų pailsėti šiandien. Penktadienis. Kažkokį signaliuką radau. Juodą, bet labai giliai. Nebus man kaip ištraukti. Da čia reikia pabraidyti, gal neįlūšų. Gylis normalus. Batus jau prisemčiau. Čia pasistaipau dar biškį. Jei nieko, bandau į kitą pusę dar pereiti. Nu, bet toksai, čia galėjo eiti ar tvorą, pievas buvo, gal spigliuotas vėlos kokios. Nu, pavaikščiokim dar. Nu ką, baigiam. Signalų 0. Ne visur galima pavaikščioti, medžiai suvirsti. Žmonių daug. Visi klausinėja, ko čia vaikštai, ką čia veikia. O ten matot už nugaros tą namą, pro kurio kiemą važiavo rusų technika. Pontoninis tiltas stovėjo ir taip toliau. Tai va, būsiu šiek tiek apie Kuršėnų istoriją, karo istoriją. Aišku, galima ten miškai vaikščioti, bet ten tas takelis. Va ir dabar jau matau iš priekio ateina. Kas nesat buvo, praeikit. Nežinau kiek čia. 5 kilometrai tako. Su vaikais galit pailsėdami. Bus dabar kaip tik atostogos vaikams galit praeiti. Ir žuvis jau kimba. Žvejys vienas pagavo plaki. Gerai, pareina žmogus. Ir dar va grįžę pažiūrėsim telefoną, kiek praėję, kaip veikia Maprika programa. Gerai, einu namo, te visiems. Kam patiko, laikiuką paspauskite. Viskas, paskutiniai štrikai jau namuose. Pažiūrim telefoną, pažiūrim Maprika programėlę, ką užfiksavo, kiek nuėjom. Bandau pajungti. Taip. Maprika. Nedaug. Praėjom 4 kilometrus, Varašų kilometrus. 5,2 km į valandą.
maršrutas. O, matot. Opa. Kažkodėl. Ai, viskas gerai, taip atrodo. O namuose viskas. Kažkodėl nustota paišyti, nežinau, kodėl. Viskas aišku. Biški daugiau negu 4 km gavosi. Tekto programikė veikia. Dar syk primenu. Maprika. Nereikia jokio interneto. Ką dar naudojam? Vietos Mapsą ir Geo latvišką. Dabar tikrai visi matė. Rytoj gali Latvija. Pagaliau atšils.